žmogus pirmiausia charakteris. Su ašaromis maldavo motiną, kad mane leistų mokytis. O motinai kalbėjo tėvą. Motušė norėjo, kad sūnus sutaną nešiotų, bet jis verčiau paliko gimtuosius namus. Akis rudos, skruostai skaistus. Aprašinėjo 20-metį policijos departamento cirkuliaras. Būtų rodęsis pusbernėliu, kad nedidelis, labai gražius ir labai ryškius akis. Jos reiškia didelį rimtumą, kokį te duoda pilnas vyro amžius ir ilgi galvojimai ar sielvartai. Rašė Vaižgantas. Sibiro tremty sužinojo apie pirmagimės dukters Vandutės mirtį. Tiek svajojau apie mažiukę, o dabar nematyti jos negalėjau. Piktai pasijuokė iš manęs tikimas. Šeimai vaikams jis buvo rūpestingas, linksmas, bet retai matomas tėvas. O saviškių bičiulių ratelį lyg numesdavo nuo pečių nuovargio naštą. Sakytum, žvelgia skirtingi žmonės, kitas laikas, kitas fotografas. Nuotraukose jis kiek pasitempęs, truputį užsidaręs. Visko jam buvo duota iki valiai. Kovos, laimėjimų džiaugsmo ir pralaimėjimų kartelio. Ir kasgi jis buvo? Žmogus pasakyti per mažą. Vilnius amžiaus pradžioje, amatininkų, smulkių prekybininkų, darbininkų miestas, caro Rusijos užkampis. Streikas Vilniaus stoty. Baku, Odesoje, Kijeve, Charkove, Kaune ir Vilniuje rašė Leninas, auga darbininkų bruzdėjimas ir plečiasi streikas. Lenos aukso kasyklose carizmas užšaudė save. Tūkstantis 1914–18 metais 10 milijonų paguldė galvą su carą karalių kaizerį už kapitalistų interesus. Kareiviai pradeda suprasti, kad priešas netoje apkasų pusėje. Broliavimosi metas.
Didžioji spalio socialistinė revoliucija sukrėtė pasaulį. Šimtmečio slenkstyje Vincas Mickevičius privalėjo apsispręsti. Kiekvieną gilesnį protą jaudino beteisį varguolių padėtis. 12-14 valandų darbo diena Vilniuje ir kitose Lietuvos miestuose. Šimtai tūkstančių bežemių kaimuose. 1903 metais Kapsukas stojo į Lietuvos socialdemokratų partiją ir nuo to laiko jis proletarinis kovotojas. Ne, taip ilgiau negali tęstis. Mes turime nuversti nuo savo sprando caro ir pono valdžią. Turime kovoti, kad jie pereitų į pačių žmonių rankas, į liaudės rankas. 1905-1907 metais Vincas Kapsukas, Lietuvos darbo masių organizatorius, jų vadovas kovoja prieš caro patvaldystę. Nors caro tarnams buvo pavykę jį suimti Marijampolės apskrities Narto kaime, bet Kapsukas ištrūko ir vėl kovos su kurį. Gegužės 19 Vilniaus centre Vincas Kapsukas vėl buvo suimtas. 6,5 metų Vilniaus suvalkų Varšuvos Vladimiro kalėjimuose, vėliau Sibiro ištremtis, revoliucionierius nepalūžo paslapčiomis, daug rašo, skaito, lavinasi. Aš tiesiog poezijos rasdavau marksizmo mokslė, jo geležinėje logikoje ir aiškume. Kalėjimo kamerose gimė dienoraščio puslapiai. Pabėgęs iš ištremties Kapsukas Galicijoje artimai susipažino su Leninu, kitais bolševikų partijos vadovais, rūpindamasis Lietuvos socialdemokratų reikalais, susirašinėjo su Vladimiru Iljyčiu. Išnaudojimo ir negandų prislėgta tėvynė pasiliko toli. Kapsukas emigracijoje. Pirmasis pasaulinis karas. Lietuvoje kaizeriniai okupantai. Dega Vilnius, Šiauliai. Publicistas negali tylėti. Revoliucionierius, internacionalistas negali nesmerkti nusikalstamo karo. Rusijoje bręsta revoliucija. Kapsukas veržėsi į tėvynę.
Amerikos socialistai nuoširdžiai išlydėjo bendradarbį redaktorių. Rusijoje revoliucija dar tik prasidėjo. Jie reikalinga kuo daugiausiai speigų. Ir pas mus nebuvo dvejojimo. 1917 Petrogradas. Jis tuo metu dalyvavo tarybų antrajame suvažiavime. Nepamirštamos Lenino kalbos. Lietuvių vardu Kapsukas karštai parėmė tarybų valdžios paskelbimą Lenininius dekretus. Iš Smolnio Kapsukas nuskubėjo į Tiesos spaustuvę, kad parašytų Lietuvos darbo žmonėms apie didžiąją pergalę. Vėliau jis revoliucijos komisaras daugelyje frontų. Taikos darybos Brestė. Vincas Kapsukas sėdėjo šitoje salėje, buvo tarybinės delegacijos ekspertu, patarėjo Lietuvos reikalais. Aštuonioliktais metais jis nekartą slaptai pabuvojo Vilniuje. Visur vokiškas iškabas nematai, vokiečių kalbą tik girdi. Lapkričio pabaigoje Vincas Kapsukas vėl vyksta į Vilnių. Išvykdamas į Lietuvą dirbti partinio darbo, aš laikau reikalingą kuo artimiausiai bendradarbiauti su Rusijos komunistų partijos bolševikų centro komitetu. Lietuvoje prasidėjo proletarinė revoliucija. 1918 m. gruodžio 16 manifestu buvo paskelbtas nepriklausomos Lietuvos tarybų socialistinės respublikos įkūrimas. Respublika ir jos vyriausybė su Vincu Mickevičium Kapsuku priešakyje pripažino ir parėmė tarybų Rusijos liaudės komisarų tarybos pirmininkas Vladimiras Uljanovas Leninas. Tačiau kova už tarybų valdžią tik prasidėjo. Į Vilnių įsiveržė Lenkų legionieriai, žūsta pirmieji tarybų valdžios gynėjai komunarai. Jaunoji Respublika gedėjo kritusiųjų. Revoliucijos jėgos vėl ėmė viršų. Valstybės vadovas labai rūpinosi Respublikos gynybą, formuojami armijos daliniai. Raudonosios armijos pirmųjų metinių paradas Vilniuje. Kas pasakys, kiek trukdavo liaudies komisarų tarybos pirmininko darbo diena? Dekretai dėl įmonių, žemės nacionalizavimo, universiteto atkūrimas, nenutrūkstantis žurnalistinis darbas. Į šitą kabinetą ateidavo susirūpinę žmonės, o išeidavo Respublikos vadovo nuoširdumo sušildyti. 1919 metais balandžio 19-ąją interventai klastingai įsiveržė į Vilnių. Sunkios gynimosi ir traukimosi savaitės, mėnesiai. Tarybų valdžia Lietuvoje buvo pasmaugta.
Užgrupto krašto pasižiūrėti teikėsi pats ponas Pilsudskis. Nuo 20 metų rudens kova tęsėsi. Maskvoje žymusis Lietuvos komunistų partijos veikėjas dėsto Vakarų tautinių mažumų universitete, redaguoja komunarą, partinius leidinius. Jautrus bendradarbiams džiaugsmų ir liūdesio valandomis, poeto Aregračių laidotuvis. Vieno susitikimo metu su Lenino seserimi Marija Uljanova. Nuo 1923 pabaigos Kapsukas dirbo atsakingą darbą Kominterno vykdomajame komitete, rūpinosi Pabaltijos šalių ir Lenkijos komunistų partijų reikalais. Kiek daug matė šitus akys? Jis išgyveno beveik 55 metus, 32 paskyrė partijai. Buržuazinėje Lietuvoje tiesa rašė, mirė draugas Mickevičius, mirė išbandytas, atsidavęs revoliucionierius. Būtų tapęs, jei gimtų pusę amžiaus vėliau. Visuomenės veikėjų, rašytojų, sociologų. Jis gyveno epochoje, kai reikėjo brandinti socialistinę revoliuciją. Jis buvo revoliucijos kareivis.